Ko jūs visi ant to? Pažiūrėk, pasiek ir stovė. Dar, pasiimk. Pasiek į ūknio. Ką jie ten daro? Ar jūs prie vartų į vartus galit spirti nors vienas? Turit jėgų dar, vyručiai! Muš! Muš! Dar! Imk augį! Pavyk! Neleisk! Gerai! Labai gerai! Super! Gerai. Aina! Dar! Muš! Dar! Dar! Įmušė? Neužskaitė ar užskaitė? Įmušėm, gerai, žaidžiam. Žaidžiam, žaidžiam! Spaudžiam! Ugniau!
Deng, deng. Deng, išeik, išeik. Oi. Savo pusėj, būnam savo pusėj augi. Deng. Imam, imam, į priekį, eina, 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 eina. Dar. Pasa. Tu kur tu ten? Šaunuoliai, viskas gerai. Šaunuoliai, Emilį, viskas gerai. Thank you.
Atsisuk, augi. Kas čia? Mačiau! Aik arčiau! Aik arčiau, kur Kaspa! Stop, gerai, ramiai! Paso! Paso! Perduokėt greičiau! Aina! Mušk! Augi vartininkas kur? Ai! Ugniau! Iškart spirt, nebesivardė! Arnai! Jis kartu varnė, greičiau sprendimą, greičiau! Daugiau pasų ir viskas! Į priekį perdavimą! Greičiau priekį perdavimą daro! Greitai, greitai! Per priekį! Mūš! Šaunuolis, kas? Šaunuolis, suspėt, vyručiai! Žmonės išsirenka, žmonės, žmonės! Žmogų, kieno? Kaspar, pasimšyta, nepaleisk.
Nepaleis. Dengiam, dengiam. Augustai tam atbėgo. Imam, imam. Į priekį, greičiau. Pasa, pasa. Koš! O! Dabar žaidimas vyksta. Vartai iš karto! Muš! Muš! Kairė koja! Dešinė. Nu tai iš kairės pusės, tai kairė koja mušt reikia, ne dešinė. Augustai, nesvarbu. Pasitaisi ir varai. Viskas gerai. Šaunuoli. Palikit, neįbė, nebeim, ne... Fortuna! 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 Fortuna!